Šiandien žiniuose. Visai parą Lietuvos miesto bendruomenėje atvertais sporto aikštynais patenkinti ne visi. Savivaldybė jau sulaukė gyventojų skundų. Kyla gyventojams abejonių, kad štai susirinks jaunimas, vakarais triukšmaus. Dainų slėnyje pristatyta tradicinės Alytaus miesto šventės programa. Šiemet šventė įkvėpta Dzūkijos dainavos metų, tai tos šventės ir pavadinimas dzūkiškas aukt, žydėts, mylėts. Alytaus versa Stronglasis priartėjo prie bronzos medalių Lietuvos rankinio lygoje. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš, Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Alytaus miestas atidarė visų šalia mokyklų esančius sporto aikštynus 24 valandoms 7 dienoms per savaitę. Gyventojai netrukdami galės juose sportuoti, mankštintis jiems patogiu laiku. Tiesa, tokių sprendimų patenkinti ne visi. Alytaus miesto savivaldybė šiandien gavo vieno sporto aikštyno kaimynystėje gyvenančių litiškių skundą. Šalia Alytaus miesto mokyklų įrengtuose sporto aikštynuose gyventojai nuo šiol galės sportuoti savo patogiu laiku. Jeigu anksčiau alitiškiai aikštynuose mankštintis galėdavo tik tam tikrų nustatytų laiku, dabar visi sporto aikštynai bus atviri visai miesto bendruomeniai kiekvieną dieną visą parą. Iš tikrųjų, mūsų mieste prie Alytaus miesto savivaldybės bendro ugdymo mokyklų laikui bėgant buvo įrengta eilė modernių sporto aikštynų, kurių teritorijos ir dėl saugumo, ir dėl įvairių reikalavimų buvo aptvertos. Ir kai kurių bendro ugdymo mokyklų direktoriai buvo priėmę sprendimus, kad pagal kuriuos buvo nustatyta tvarka, kaip galima naudotis ir kokiom valandom ir kokiom dienom galima naudotis tais minėtais sporto aikštynais, ir tie dalykai buvo taip reglamentuojami ir būdo laikas, kada nustatomas sporto aikštyno naudojimosi laikas, ir kitu metu tie sporto aikštynai buvo tiesiog rakinami. Na, dalį žmonių tai tenkino, kita dalį visuomenės tai ir papiktindavo, sakydavo, kad šitie sporto aikštynai įrengti už mūsų visų pinigus ir jie yra skirti ne tik tai konkrečiai bendro ugdymo mokyklos bendruomenei sportuoti, bet ir visiems miesto gyventojams. Ir Alytaus miesto savivaldybės ir savivaldybės administracijos vadovybė šitus prašymus mūsų žmonių išgirdo ir buvo priimtas sprendimas, kad reikia atverti mūsų visuomeniai šitus modernius aikštynus, esančius prie bendro ugdymo mokyklą, visą laiką, kad jie būtų prieinami visomis dienomis ir visą laiką, įskaitant, neribojant ir, reiškia, net ir vakarai sportavimo ir panašiai, švenčių dienų ir panašiai. Visą parą miesto bendruomeniai atverti mokyklų sporto aikštynai, manoma, mokinių ugdymo procesui taip pat netrukdys. Tai pavyks suderinti, kadangi ugdymo procesas bendro ugdymo mokyklose, pačios pamokos daugiausia vyksta pirmoje dienos pusėje, neformalio švietimo užsiėmimai antroje dienos pusėje, tačiau tuo metu dauguma mūsų žmonių dirba ir natūralu, kad jie sportuoja arba po darbo, arba anksti ryte prieš darbą. Yra žmonių, kurie vasarą, kada būna labai karšta, tai sportuoja pakankamai vėlai ir net naktį, bet tai nereiškia, kad tie žmonės neturės laikyti kitų įstatymų ir teisės aktų, kurie galioja mūsų valstybė, tai negalės ten, tarkim, rinktis triukšmingos kompanijos, kur galėtų vykti kažkokios varžybos, kažkokie plojimai, švilpimai ir kiti dalykai, tai yra triukšmo kontrolės įstatymas. Kol vieni džiaugiasi be laiko apribojimų atvertais sporto aikštynais, kiti to nepageidauja. Alytaus miesto savivaldybė jau sulaukė ir Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos sporto aikštyno gyvenančių žmonių skundo. Mūsų savivaldybė yra gavusi vieną skundą, kur kyla gyventojams abejonių, kad štai susirinks jaunimas, vakarais triukšmaus, o kur yra arti tų aikštynų gyvenamieji namai, kad tai bus, reiškia, na, nepatogu tiem žmonėm, kurie arti gyvena. Tai be jokios abejonės mes visi turim
atsižvelgti į įvairių žmonių interesus ir gerbti ir tuos žmonės, kurie netoli gyvena tų sporto aikštynų. Ir reikia suprasti, tai sportuoti galima ir tyliai. Aš suprantu, kai susirenka būrelis jaunimo, kai vyksta tam tikros varžybos, tai irgi turi būti ugdomas žmonių sąmoningumas, kad jie būtent tokiom, kad ir neoficialiom, neformaliom varžybom pasirinktų tą laiką, kada iš tikrųjų galima, kada nepažeidžiamas triukšmo kontrolės įstatymas, o jau vėlai vakare ar mano paminėtų kitų metų, netradicinių, nestandartinių metų, tai tikrai tie žmonės sportuojantis turėtų elgtis kultūringai. Taip pat tikimasi, jog Alytiškiai tausos aikštynų inventorių. Aišku, daug kyla nerimo, dėl to ar nebus suniokotas mūsų visų bendras turtas, tai čia vėlgi priklausys nuo tų žmonių, kurie prižiūri, nes jeigu tik tai kažkas yra netai padaryta, tai nereikia laukti, reikia iš karto ir taisyti, nereikia užsileisti, nes yra žinoma mūsų tautos patarlė, kad lašas po lašo ir akmenį protašo, tai jeigu kažkas yra sugadinama, turi būti iš karto atstatoma ir visa kita. Na, o už viešąją tvarką vis tiek bus atsakingi atitinkamai policija, reikalų esant, tie gyventojai, kurie jeigu kentės nuo kažkokių, tarkim, triukšmingų sportininkų, kurie spirituos vėliau, tai galės juos pačius įspėti arba kviesti būdinčius policijos pareigūnus, kad jie sureaguotų ir užtikrintų teisėtus gyventojų interesus ir lūkesčius. Sportuoti Alytiškiai gali 5 moderniuose sporto aikštynuose – Adolfo Ramanausko Vanago ir Alytaus Švento Benedikto gimnazijų aikštynuose, Vidzgirio progimnazijos, Dzūkijos mokyklos. Dainavos progimnazijos aikštynas šiuo metu remontuojamas. Jame bus galima lankytis nuo birželio 1 dienos. Likus mėnesiu iki 442 Alytaus miesto gimtadienio Dainų slėnyje pristatyta kasmetinė tradicinė miesto šventės programa Aukt, žydėc ir mylėc. Artėja Alytaus miesto gimtadienio šventė, kurią Alytus švęs birželio 16-18 dienomis. Likus mėnesiu iki 3 dienas truksančio šventės Dainų slėnyje pristatyta miesto gimtadienio renginių programa. Šiemet šventė įkvėpta Dzūkijos Dainavos metų, tai tos šventės ir pavadinimas dzūkiškas – Aukt, žydėc, mylėc. Ir taip pat renginiai ir eisenų pavadinimai, ir koncertų pavadinimai, ir įvairių veiklų pavadinimai yra ypatingai dzūkiški. Ir kitą kartą netgi tenka pasižiūrėti, ką tas vienas ar kitas žodis reiškia. Na, ypatingai tas 3 dienas trunkanti šventė bus ir per kelias erdves išplėsta. Ir atkreipiame dėmesį, kad ir transportas visuomeninis, tai yra mikroautobusai, kursuos dažniau daugiau. Alytaus gimtadienio šventė prasidės penktadienį tradicinę miesto eiseną į Dainų slėnį, kur šventinį savaitgalį Alytiškių ir miesto svečių lauks įvairūs renginiai ir koncertai. Šiemet yra numatytas 2 scenos, mažai scena ir didžiai scena. Ir įvairios Dainų slėnio prieigos. Kaip ir pernai metais mes pakvietėme nuostabų šviesų dailininką Arvydą Buinauską sukurti šviesų spektaklį. Šiemet jis vadinsis dzūkiškai Naktižiedės monai tik žypts, žypts. Ir išties Piliakalnis bei Nemuno pakrantė. Nušvis gėlėmis, pieva bus šviesų gėlėmis nuspalvinta, galėsime ją gerėtis tiek penktadienį vakare, tiek šeštadienį vakare. Na, o didžiojoje scenoje, be jau mums įprastų, tai yra miesto šventės atidarymo renginio, kuomet bus tradiciškai įteiktos tiek premijos, tiek pagerbtas garbės pilietis, prasidės vakaro koncertai. Tiek penktadienį, tiek šeštadienį laukiame puikių grupių, žinoma, kaip visuomet stengiamės pataikyti į daugelio Alytiškių skonį. Galima ko gero praskleisti jau tą naujieną, kas koncertuos ir vakaro koncertuose. Tai būtų grupė Friz, čia Alytiškių grupė, apšildanti grupė, taip. Toliau antikvariniai Kašpirovskio dantys, Sisters on Wire, Kandis, Beisol ir Einius, antrasis kvėpavimas, DJ Arminas, DJ Dievara, Saulius Prūsaitis su grupe ir Donatas Montvydas su grupe. Tai vakarinė dalis taip pat įspūdinga ir žinoma, laukiame labai visų Alytiškių, visus labai kviečiame dalyvauti ir taip pat laukiame miesto svečių atvykstančių iš mūsų gražų, žalę, jaukų miestą praleisti kartu gerai miesto šventes.
Šilo scenoje, kitaip tariant, toj mažojoje scenoje ir ne, tai veiksmas vyks nuo pat penktadienio 16 valandos. Tai tikrai laukiame visų, tiek didelių, tiek mažų. Bus įvairiausios kapelos, vokaliniai ansambliai iš Alytaus miesto ir iš Alytaus rajono, tai džiugins klausytojus iki 21 valandos. Na, o šeštadienį Šilo scenoje mes startuosime iš pačio ryto, tai 11 ryto su vaikų rytmečiu. Ten galėsite išvysti pačius nuostabiausius ir išradingiausius mūsų atlikėjus. Tai mums savo kūrybą ir pasirodymus dovanos Alytaus muzikos mokyklos mokiniai, Alytaus jaunimo centro, Alytaus kultūros centro. Na, tikrai įvairovė yra labai plati ir didelė, tai lauksime visų. Taipogi šalia visos tos koncertinės programos vyks ir įvairios veiklos vaikams. Tai bus atstovai iš Robotikos akademijos ir Jurgio Kunčino bibliotekos, jaunimo centro. Tai tikrai įveiklins tas erdves ir pasistengs, kad nei vienas neliūdėtų. Turėsime šiek tiek per pietus ir tokį lyrinį nukrypimą, turėsime popietę su poezija. Na, o toliau judėsime vėl su koncertinė programa, tai matysime ir Dixielandą, kurie būtent ir švenčia 20-metį, tai dovanos įspūdingąją programą. Ir toliau vakarinė programa, taip ir vadinasi, tiesiog mylimoji estrada. Joje mes matysime svečius ir ne tik, tai ką ir noriu pasakyti, kad bus ir Alytaus miesto kolektyvai, sulauksime svečių ir iš Prienų, ir iš Kaišėdorių, tai tikrai labai kviečiame visus atvykti ir pasiklausyti. Na, ir vėl Vėlgi ta programa bus taip pat iki 21 valandos. Kaip žinote, miesto šventė nesibaigs šeštadienį, dar ir sekmadienį mes turėsime pilną programą, tai Alytaus kultūros centre, būtent sekmadienį turėsime didžiąją dzūkų dainų ir šokių šventę tradicijų keliu. Tai labai kviečiame visus apsilankyti 18 valandą ir taip, galima sakyti, vainikuosime ir užbaigsime tą miesto šventę. Šventės biudžetas, lyginant su praeitais metais, yra pakoreguotas pagal šių metų šventės, bet galime pasidžiaugti tuo, kad yra nemažai rėmėjų, tai jie jau ir buvo šiandien pavardinti rėmėjai, tai išties ieškom bendradarbiavimo galimybių ir džiaugiamės, kad atsiliepia ir generalinis rėmėjas Alita nealkoholinis ir Kauno grūdai ir kiti rėmėjai, intensyviai ieškom rėmėjų ir jų šiandien dienai turime per 30, tai tilpsime į numatytą biudžetą ir šventė kokybiškai tikrai bus įdomi ir graži. Kaip ir kasmet miesto gimtadienio šventės metu vyks mugė, kuri šiemet lankytojų lauks ir dainų slėnyje, ir rotušės aikštėje. Žinoma, kaip be tradicinės mugės, tai mugė, žinoma, vyks visas dienas, tik tai sekmadienį, naujiena galbūt tokia, kad sekmadienį amatų mugė persikelia į rotušės aikštę. Artėjančio Alytaus miesto gimtadienio šventę organizatoriai pristatė surengdami viktoriną. Jos dalyviams pagal nuotraukas reikėjo atspėti dzūkiškai užrašytus įvairiausių gėlių pavadinimus. Gegužės 13 dieną apie 19 valandą Prienuose Kauno gatvėje patikrinimui sustabdžius automobilį Volvo paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Gegužės 13 dieną apie 19 valandą Prienuose Revonos gatvėje patikrinimui sustabdžius automobilį Peugeot paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Gegužės 13 dieną apie 22 valandą Varėnos rajone Matuizų kaime bute žodinio konflikto metu vyras smurtavo prieš neblaivę moterį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Gegužės 13 dieną apie 23 valandą Druskininkuose Čiurlionio gatvėje patikrinimui sustabdžius automobilį Hyundai paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Dėl bronzos medalių kovojantys Alytaus rankininkai iškovojo pergalę prieš kauniečius ir serijoje iki dviejų pergalių išsiveržė į priekį. Lietuvos rankinio lygoje prasidėjo lemiamos kovos dėl aukso ir bronzos medalių. Tiek didžiajame, tiek mažajame finale pirmose serijos rungtynėse nugalėtoje lėmė vienintelis įvartis. Bronzinėse rungtynėse tarp Alytaus Varsa Stronglaso ir Kauno Granito kario vyko atkakli kova. Pirmąjį kėlinį daugiau pirmavo namuose žaidusi Alytaus komanda, tačiau antrajame kėlinyje kauniečiai įgijo 3 įvarčių persvarą. Susitikimo pabaigoje Alytaus Varsa sugebėjo pasivyti varžovus, o iki rungtynių pabaigos liko žaisti mažiau nei minutę.
vilniečiai, Vilius Juozaitis persverė rezultatą šeimininkų naudai. Varsas Tronglasas išplėšė pergalę 30-29 ir serijoje iki dviejų pergalių įsiveržė į priekį 1-0. Antrosios mažojo finalo rungtynės vyks trečiadienį Kaune. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Trečiadienio naktį debesuotumas bus nepastovus, žymesnio lietaus nenumatoma. Dieną per pietrytinę šalies dalį nutys atmosferos frontas. Dangų daug kur uždengs tankus debesys, tik šiaurės vakariniuose rajonuose pragiedrulių bus daugiau. Pietrytinėje šalies pusėje daug kur palis, likusioje šalies dalyje lietaus tikimybė bus nedidelė. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 11, Kaune 12, Vilniuje ir Klaipėdoje 10 laipsnių šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje temperatūra kils iki 13, Kaune ir Vilniuje 14, Klaipėdoje 11 laipsnių šilumos.